Labą dieną, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai R. Ir jūs, ponė R, norite sužinoti dėl savo santykių ateities su nurodytų žmogumi, ką jis galvoja, ką jaučia, kokie yra jo planai, ar jums renovuoti kartu su jo būstą. Na ir toliau kiti klausimai, kurie jūs domina. Dėl namo ir buto pardavimo, dėl vaikų gyvenimo, dėl darbo ar bus pagerėjimas. Kortas žiūrėsiu maždaug metams į priekį. Na, kai kurie įvykiai gali išsitęsti truputį daugiau, mažiau, kadangi kortos kalendoriaus nepažįsta, na, bet maždaug tiesiog kortom pasakau, kad tai ne visam gyvenimui šita prognozė. Tai tam tikram laiko intervalui, neypatingai tolimam. Dabar prieš pradedant dėlioti, noriu pasakyti, kad jūs su nurodytu žmogumi pagal stichijas esate idealiai suderinami, kaip sakoma, gera pradžia. Tačiau žiūrėsime toliau. Aplinkybės, kitas aplinkybės, lyg ir stichijos jums padeda, lyg ir mažiau atrodo pastangų reikia dėti tada į bendravimą, bet na, žiūrėsime, kaip čia viskas yra. Atsiverčia kortas, o štai yra namų interjeras, norisi, štai ir sutartis, ir toks lyg atsiskyrimas, ir plus laukimas. Ir plus vyresnių žmonių kortą. Aha. Visą tai turėsim omenyje, nes kai atsiverčia netikėtai kortas, aš visada atkreipiu dėmesį. Na kągi, ką jisai galvoja? Pirmiausia, tai jisai galvoja apie pinigus, šeimą, turtą, palikimą. Suprantu, tokia korta, kuri... Tai yra hierarchinis šeimos sukauptas turtas, kuris gali pereiti arba šiaip žmogus pa žmogų, būti paveldimas, būti dovanotas. Šiaip apie finansus galvoja. Ir apie romantiką, ir apie finansus, ir apie intimius santykius su jumis. Intimumą. Nu, ne tiek santykius, kiek apie patį intimumą, kaip vyro ir moters intimumą. Tačiau vis dėlto svarbi korta. Didelio materialinio gerbuvio. Taigi, net kai jūs klausite, kam aš jam reikalinga? Dėl materialinio gerbuvio, dėl emocinio pasitenkinimo ir dėl kūniškų, intimių dalykų. Žiūrime jo jausmus. Kažkodėl sunkus, kas jam, sakykime, man širdies, kas čia slegia jį. Na, nebent jis turi kažkokį tai, nu, tai vyriški, tai gali būti giminaitės, tai gali būti bendradarbės, tai gali būti darbdavys, kažkoks ant širdies sunkumas. Aha, ir dokumentai. Plius dar šita korta atitinka jūsų sūnaus stichiją. Gali būti vienas iš niuansų, kad tai jūsų sūnus yra. Gal jums sūnus irgi duoda kokius patarimus, kad ten, pavyzdžiui, mama atsargiai ten pinigų kažkur nepadėk, nes čia pinigai, čia dokumentai iškart. Na, nebent. Ir jisai tai nujaučia supranta. Ir tas sunkumas gali būti jūsų sūnus arba sūnaus patarimai kažkokie ryšys. Va, apskritai gali būti kažkokie sunkus reikalai. Skolom, paskolom, įsipareigojimais, pinigais, darbais, atsakomybėm, viskuom. Bet žinokit, jausmai sunkus. Galvoj, yra kažkokio seksualumo ir romantikos, o taip, pažiūrėjus gilius jausmus, yra
Taip liūdna, sudėtinga kažkaip tai pas jį. Taip sudėtingai. Jūs pagalvokit, ar jums nesidaro sunkuoka būti šalia jo. Taip, dabar jo planai. Šeima. A, laikyti jūs, nes matot, lyg šeima kartu buvimas, o čia taupyti ir laikyti. Ir laikyti ir taupyti. Nieko jisai neplanuoja, jam yra gerai kaip dabar. Kad tik niekas nepasikeistų, kad tik blogiau nebūtų, viskas. Taip kaip dabar maždaug yra, taip jisai ir norėtų. Vis dar noriu paryškinti šitą finansinę kortą, kodėl taip. Dėl finansų kažko tai prisibijo. Dėl namų. Namų ir finansų prisibijo. Kodėl? A, toliau tokia nemaloni korta. Dėl remonto. O! Man tokia užuomina, kad jūs nereikėtų jums dėti savo pinigų į jo nuosavybės namo remontą. Nedarykit taip. Nerenovuokit jo namo, nesidėkit pinigų, neinvestuokit niekur, kas yra ne jūsų. Nesielkit taip, net nesvarstykit tokio klausimo. Gerai, pažiūrėsiu jūsų pusę. O jums kažkas nepatinka. Matyti, jau santykiuose yra buvę kažkokia yra likus nuoskauda. Kažkas yra, ar jau kažkas velėsi netinka, jums kažkas mintyse nepatinka. Jums nepatinka tas jūsų lyg žmonos vaidmo, jūs nei žmona, nei ką, o turite kažkaip įdėti, turite ten ar remonovuoti, ar kartu ten būti, tą ateitį kažkokią lipdyti, lyg ir atrodo irgi tokie ir jausmai ir noras yra, bet kažkaip jūsų galvai nesusidėlioja. Nebent jūs dar galvojate apie jo kokią nors praeitį ir giminaičius. Nes kaip jūs, kad sakote, kaip jūs ten įsireiškite, nu ir kas viskas jums paliks, aš kol kas nematau tokių perspektyvų, kad čia jums kas nors paliks. Jūs čia su tokiais tik pasakymais, iš vis nekreipkite dėmesį į pasakymus. Bet to jam ant širdies yra kažkokie dokumentai. Ot paprašykit, jeigu nori namą renovuoti, tegu užrašo jau šiandien pusę namą. Aš pažiūrėsiu, kaip tas sunkumas dar labiau pasireikš. Nemanau, kad jis taip padarytų. Gerai, jūsų jausmai. Jūs ir pykstat, ir mylit, ir nesuprantat, ir pagalvojat, gal reiktų ir išeit negyvent palikti, ir taip norit, žodžiu, kažkokios tai abejonės. Bet bent pas jūs kažkoks tai yra mėginimas rasti balansą. Pas jį dar sunkesni kažkokie jausmai. Ką jums daryti, kokie jūsų planai, paslaptis. Žodžiu, kažką jums reikia slėpti ir negyventi meilužės vaidmenį. Arba suprasti, kad nuo jūs ne viską suprantat ir žinot. Va, žiūrėkit, aš ir sakau, iš karto seklys išlindo. Pasimkit padidinamą į stiklą, aišku, aš čia padidinu, juokauju kažkiek. Nu ir gerai pažiūrėkit į situaciją. Gerai pažiūrėkit. Ko nežinot, sužinokit. Aklai nedarykit nieko, nepasirašinėkit nieko, niekur neinvestuokit, nieko neduokit. Ir plus pati kažkaip tai paslapčia. Paslapčia darykit viską, kaip jums gerai. Jeigu jūs dėl ko nors abejojat, tai to ir nedarykit, tai bus klaida. Klausykit savo intuicijos. Jeigu yra abejonių, tai yra teisingai. Va, čia yra intuicija. Teisingai. Intuicija jūs veda teisingų kelių. Abejojat? Nujaučiat, kad ne taip yra, kaip turėtų būti. Nujaučiat, kad kartais gali
Ir ne visai taip išeiti, kaip planavot. Renovuosit, investuosit ir gausis ne taip ir ten nebeatkasit tų pinigų. Va taip bus. Taip kad jeigu abejojat, teisingai darot. Tai yra teisinga. Kaip jūsų santykiai toliau čia atrodys. Nu, va, kiekvienas laikysis savo kažkokių tai nuostatų ir neprisileis. Problemos kažkokios. Problemos kažkokios. Nelabai susitars ir nenorės per vienas ir kitas kažkieno informacijos girdėti. Nu, gali santykiai, suprantate, gali. Nematau, kad santykiai pagerėtų, vat ką, kame reikalas. Arba santykiai bus toliau tokie sunkūs, arba jie gali ir pablogėti jūsų santykiai. Jeigu jūs įdėsit pinigų į namą, nu liūdusi iš visko, ar ta, galvosit apie praeitį labai liūdnai. Jeigu įdėsit į namą, ir situacija, ir jūsų nuotaika dar labiau pablogės. Ir taip dabar matau, kad kažkaip tai, žinot, nelabai saulėta viskas. Bet jeigu jūs pradėsit dar jo namus bendrai renovuoti, tai visai be nuotaikos liksit. Santykiai gali ir dar labiau pablogėti. Žodžiu, sakyčiau, žemiau negu vidutiniškai tai jūsų santykiai atrodo. Bent jau gerai, kad ne visam gyvenimui žiūriu. Tikėkimės, kad tai tik krizinis laikotarpis. Tikėkimės. Taip. Jūs klausite, ar jūs jam reikalinga? Nu, jūs iš karto. Taip, reikalinga. Taip. Nu, kaip kažkoks tai šansas. Jis mato jumis kaip šansą. Kaip moterį, kaip paugal, dar ir kaip finansinį kažkokį. Pažiūrėkime dar. Ir kaip šeimyninį. Nu, ale su jumis gyventi. Ir kažkokias ribas nustatyti. O kaip yra su, o čia jisai. Ar jis turėjo kažkokią tai praeitį, galbūt, dar rodo, kaip buvusius kažkokius tai santykius. Riba nuo buvusių santykių. Nu, ir vėl tai jums į namų interjero renovacijos korta. Nu, rodo kortos išeit nuo to. Nereikia. Kam jūs jiem dar reikalinga? Nu, kad naštą kartu padėti tempti kažkokią tai. Nu, sakau, bet kokią. Emocinė, finansinė, kasdieninė, rutininė. Nu, tam ir reikalinga, kad. Vat aš nematau, jūs nesate tam reikalinga, kad jisai jis nesvajoja, va taip atsisėdės, įsivaizduojate, vat kaip aš noriu padaryti ponę R laimingą, ką man padaryti. Ne, jisai galvoja, ką ponė R gali padaryti dėl manęs, kad aš būčiau laimingesnis. Va taip mažiau kažkaip yra. Taip, jūs jam reikalingas, aš atsakau, bet motyvai dėl ko reikalingas, nu, nėra idealus, bet ir ne patys blogiausiai, sakykim taip. Labiau praktiški ir šiek tiek savanaudiški. Toliau jūs klausiate, planuojate parduoti namą ir butą. Klausiate, ar tai gera mintis. Žiūrėkim, ar tai gera mintis. Nei bloga, nei gera, kortos tik tiek sako. Galbūt galite daryti ir ką norite, bet iš pardavimo ir žiūrint, ką jūs po to darysite su finansais, kad nesigautų galutiniam rezultate, kad jūs turite mažiau, negu turėjote. Svarbiausia, neprarasti to, ką turite, nes korta yra tokia. Jinai nesako, kad mažiau, jinai nesako, kad bus kažkas geriau, nebus nei geriau, nei blogiau. Korta sako, svarbiausia, laikykitės už to, ką turite, svarbiausia, nepraraskit, ko turite, nes korta per šitą laikotarpį, kurį žiūrim, neprognozuoja jums didelio uždarbio ant būsto, ant būto ar dar kažko. Svarbiausia, kad jūs kažko nepradirbtumėt, nepražiūrėtumėt, nepražepsuotumėt. Nu, tiesiog. Svarbiausia, nepraraskit to, ką turit. O geriausiai, tai dar metus laiko, nepardavinėkit nieko. Geriausiai, tegu lieka viskas taip, kaip yra.
Kodėl, nu, matyt, kortos žino kodėl. Dar turi kažkas susideda. Ir išlindo ta intuicija ir paslaptis. Jūs kažką dar sužinosit, nujausit ir suprasit, gal kitaip pergalvosit, susidėliosit kitaip ir pinigus, ir gyvenimą, ir darbą, ir ateitį, ir planus, ir gal asmeninius net santykius. Todėl nereikėtų nei namo, nei buto judinti dabar. Tegul dar pabūna. Svarbiausia, kad jie niekur nedingtų, nei jokių pavidalų, nei tokių pavidalų, kaip jie yra, nei paskui nu, pinigų krūva arba ten sąskaitoj skaičiukai, kad nieks nedingtų. Taip. Tai labiau kortos rekomenduoja, žiūrim maždaug metams laikotarpį, tai per metus geriau nepardavinėti, pažiūrėti, kas čia bus toliau. Kažkas dar matot, krenta vėl intuicija ir pastabilis, jūs dar kažką sužinosit, ko šiandien nežinot, suprasit, ko šiandien nesuprantat ir tada bus aiškiau jau parduoti ar visai nebeparduoti. Taigi dabar tas laikas, kad nereikėtų aktyviai imtis tokių veiksmų. Dėl namo renovacijos jau pasakiau, dar kartą galiu paklausti, ar renovuoti, matot, korta labai iškalbinga. Tai yra nesuderinama apskritai su jūsų planu ir klausimu. Jokių renovacijų ir jokių pinigų investavimų į jo namus. Taip, dabar jūs dar klausėte dėl savo sveikatos užsiminėme. Pažiūrėkime metų laikotarpyje, kaip atrodys jūsų sveikata. Emocinis gali būti susirūpinimas ir nuliūdimas, tačiau viskas jūsų rankose. Savo emocijas galite valdyti, sveikatą galite valdyti, save prisižiūrėti, kaip tik norit galite prisižiūrėti. Gerai protą nuteikti, savo ateities planus gerai susidėlioti, socialiai bendrauti su reikalingais žmonėmis, ne tais, kurie jūs vargina, sekina ir energiją čiulpia, finansus negailėti, jeigu reikia vitaminų ar kažko poilsio į kūną ir mintis pailsinti. O žodžiu, kortą tokia, kad jūs galite. Prastos emocijos gali gadinti sveikatą. Na, todėl, kad jūs daug jėgos esate išnaudojusi anksčiau. Šiaip tai rodo, kad sveikata ne taip jau prasta. Žiūriu praeityje. Tačiau dėjus esate labai daug jėgos ir pastangų. Galbūt prašvaistėte kažkiek. Ką jūs aiškiai suvokite? Pasirinkimo klausimas ir kažko nepriimti. Ko nepriimti. A, dar žiūrėt mitybą. Mityba gėrimus. Ką gerite, ką valgote. Kad būtų maistas, kaip čia jums pasakius, naudingas organizmui. Kad jis būtų pilnavertis maistas. Štai ką žiūrėti. Žinoma, emocionalus fonas vėlgi čia matosi, turi būti geras. Jeigu jūs melancholiškai sėdėsit, nu vėl negerai. Bet jūs aiškiai žinot, pati suvokit, kad jūs kažkas jums nepatinka šiuo metu gyvenime, kad jūs melancholiškai dar pasėdėti galite. Ir tai aišku, nei pliusą jūsų sveikatai. Jūs ieškote būdų, kaip pagerinti savo savijautą ir viską savo gyvenime, kad jausis geriau. Ko jūs nematote dėl savo sveikatos? Žinot, paslėptai krenta jūsų va dabar šitas draugas. Aš manau, prie jūsų sveikatos buvimo arba nebuvimo, nuotaikos emocinio sveikatos fono buvimo, nebuvimo, gero, blogo, labai prisideda jūsų dabartinis vyriškis. Plius, jūs nematote dar kažkokia tai yra moteris. Aš labai tikiuosi, kad čia yra medikė, nes kartais rodo kortą medikė. Tačiau šalia su tokia pakankamai įtampa ir konflikto kortą gali rodyti, kad gali sunervinti kažkokia tai moteris ir dar pridėti ne visišką asmeninio gyvenimo pasitenkinimą. Va šitas vyrukas, kas bendram fone gali va tą liūdėsi pagrindinę pirmąją kortą va, tai ir atspindėti. Geriausių atvejų, ko jūs nematote, galite susirasti kažkokią tai moterį, draugę ir su ja eiti stiprinti sveikatą ten. Sportuot, bėgiot, fitnesas, kvėpavimas, nu, ką tik norit. Dar vienas sluoksnis informacijos, jeigu jūs būtumėt atsiskyrus vieniša,
nuo šito vyriškio. Jūs galėtumėt labiau, aktyviau pasirūpinti savo sveikatą. Fiziniu aktyvumu, kūno stiprinimu, raumenų ten stiprinimu, kažkokiu tai bendravimu su kitais. Gerai, kaip jūsų sveikata atrodo. Žiūrėkite, įspėjimas yra toks. Atsargiai eikit, važiuokit, lipkit laiptais, apsižiūrėkit po kojomis, kad negriūtumėt, kažkas tai tokio netikėto nenutiktų. Todėl, kad rodo netikėtumus, netikėtumus. Nemalonius netikėtumus. Jiem, pavyzdžiui, nelipkit ten į palubės, kur nors ten, aš nežinau, ko nors valyti, ar ten langų aukštai valyti, atsargiai visur. Originalius sprendimus turite ieškoti dėl savo sveikatos. Ir vėl krenta arba kažkoks vyriškis, kuris susijęs su teisiniais dalykais, arba vėl jūsų sūnus kartu krenta su vėl dokumentais teisiniais dalykais. Man tokia mintis galbūt. Galbūt. Su sūnaus pagalba jūs galite kažkaip kitaip pakeisti savo gyvenimą. Pagalvokit dar gerai, ar jums iš tikrųjų reikia būti nuo to vyruko priklausomai. Čia tiesiog pagalvot. Pasidėliot savo gyvenimą, sveikatą, galimybės. Jeigu jūs negyventumėt su tuo žmogumi. Pasakiau, negyventumėt, tai ir keturias lazos, kaip keturi kampai. Vieta, kur gyventi. Gal tai jūsų butas, gal jums reikia savo bute gyventi paprasčiausiai. Tai suprantat, dabar žiūrim tik sveikatą, bet kortos išmeta tokių, žinot, daugia sluoksnė informacija tokia pareina, kurio aš vis dėlto, jei jums sakau, kad jūs pamastytumėt. Galimai jums sūnus kažkom gali padėti, galimai, aš nežinau, rodo stabilumą, namą pastogį. Gal jūs ten nuomoti ko nors galite iš savo, kadangi kortos nerodė staiga skubėti parduoti. Galbūt nuoma, gal dar kažkaip va taip pat. Taip, jūs save matot. Nu, jūs suprantate, kad ne jūsų pačios ir priklauso sveikata. Paklausiu, kaip save matot, jūs pati ir iškritot vandens karalienę. Kaip kiti mato jūsų sveikatą? Nu, kad jūs maždaug mėginat prisitaikyt, laikotės. Viltis ir baimės. Kad jums kažkas tai nesusiderina, kad jūs norėtumėt kažko labiau. Nu, labiausiai emocinis fonas. Vai, vyriškis imperatorius šeimininė. Aš manau, kad jums didelį galvosūkį kelia asmeninis gyvenimas. Ir pabaigai, kuo baigsis, reikia kantrybės ir atrodo, kad sveikata neturi blogos tendencijos. Bet jau šiais metais sveikata neturėtų smarkiai suprastėti, o jeigu suprastės, tai reikia kantrybės išgysit. Jeigu ten ir pasigausit kažkokią, tai nežinau, bacilą trumpą laikę. Tai taip, žiūrėkim, kantrybės, kur ta sako, kantrybės saugant sveikatą, kantrybės emocijas savo irgi saugant. Ir ten tokia dar laukimo korta, jūs liks sveikatai, kortos rodo, žinot, tendencija yra, kad sveikata gali gerėti, bet ten yra kantrybė ir laikas. Vat mes davėm ribą apie metus. Galimai sveikata jūsų po metų bus geresnė negu dabar yra. Vat pagalvokite apie tai. Kaip susitvarkyti su savo emociniu fonu, su viskuo, kad paskui ta sveikata būtų dar geresnė, geriau jaustumėtės. Tai aš tokiu užuominu pamačius kortus pasakiau, ar jums tas vyriškis iš vis reikalingas.
Ar jums jis prideda sveikatos energijos, ar jums atima tos sveikatos ir energijos. Kol kas aš matau, kad atima. Ar jums gerai būtų gyventi vienai? Nu, kol kas jūs bijote, ar nenorit, ar kažkaip. Kol kas pas jūs yra iliuzinis supratimas, kad vienai gyventi kažkaip tai galbūt baisiau būtų. Ai, dėl finansų galbūt čia dar kažką. Ar tai teisinga mintis? Nu, tai jūsų mintis, vėl jūs krentate. Vat kokia yra jūsų ta mintis tokia. Bet dabar pažiūrėsiu. Jeigu jūs vis dėlto viena gyventumėt, kažkoks kaip liudesys, suprantat, toks man pojūtis, kad jūs turite dar kažkokią tai vieną iš šios moters pamoką išmokti, kad gyvent viena ir suprasti, kad tai yra gerai, jums dar reikia kažkokių momentų gyvenime reiks. Nu, susidirbt, gal su to vyriškiu turi kas nors dar nutikt, kad jūs suvoktumėt, kad galbūt vienai gerai negu su juo, nes kol kas kortos rodo, kad atrodo, kad vienai blogiau negu su juo. Va tokios labiau pas jūs mintis yra. Arba su kažkuo turiu būti. Taip. Taip, dabar su darbu. Su darbu. Klausyti, ar bus geriau? Na šta, kažkas tai sunku, žiūrėkim, kame sunkumai. Sunkumai, kad senos schemos kartuojasi. Aš manau, kad čia labai kažinko naujo nebus, bet gali į darbo visą temą grįžti kažkas iš praeities. Praeities stilius, praeities pasiūlymai, praeities žmonės, praeities nuotaikos, praeities sunkumai. Pažiūrėkime. Įstatyminiai pasikeitimai kažkokie tai bus. Jūs nematote, kad gali būti geriau. Gali būti geriau, jūs galite kažkokius tai sandėrių. Pasikeitimai, kardinalus pasikeitimai arba pervažiavimai gali jums paveikti teigiamą jūsų, nu iš vis, pajamas teigiamai gali paveikti. Dokumentų teisingi, sėkmingi dokumentų sandėrių sudarimai gali pozityviai paveikti jūsų darbinę finansinę pusę. Taigi, kaip ir sakiau, aha, norite jūs ten, nori jis, kad investuotumėt į jo namus? Nu, tvarkoj, vėl teisminė korta. Nu, tegu eina, sudarykit sutartį sėkmingą, kad ten pusė jūsų namų yra ar kas. Tvarkoj, tada galite investuoti. Gal tai sėkmingas sandoris. O gal kaip tik, gal jūs kur nors turite pervažiuoti darbą pakeisti, vietą pakeisti, gal net šalį pakeisti, ten grįžti kažkur. Va, tu turit kažką pakeisti, turi kažkas pasikeisti ir lyg turite grįžti kažką tai seną situaciją. Gal į senus savo namus, gal į seną darbą, gal į seniau ir anksčiau, kur gyveno šalį. Gal kažkas turi į kažkokias ankstesnės vėžės, kad geriau būtų darbe. Nes dabar va trūkumas. Va šiuo metu ir artimiausiu metu trūkumas jaučiamas. Temperance gera korta, bet su trūkumu. Bet korto sako, jūs viską galite. Jums antrą kartą krenta magas. Viskas yra jūsų rankose. Taip, gali viskas pagerėti. Ir tai yra susijęs su giminė, pinigais, paveldėjimu, galbūt su jūsų nekilnojimu turtu, teisingom investicijom, savalaikiais pirkimais, pardavimais. Ar kaip su darbais save matote? Jūs kažkaip tai save matote ir darbą jūs savo matote, ir egzistenciją, ir finansus per vat šitą vyruką, kuris priklauso žemės stichijai, vat čia jisai. Kažkaip netgi šitą darbą matote per savo vyruką, viskas surišta, persipinę su juo. Kaip jis mato? Jis irgi mato, o moteris dirba, uždirba, graži, patraukli, tvarkoj. Viltis ir baimės, jūs baimių turite dėl darbo, taip. Permaininga bus, mėnulis yra, mėnulis krenta. Nu, kaip mėnulio fazės, tai mažiau, tai daugiau, tai bus finansų, tai nebus, tai bus darbo, tai nebus. Kuom viskas baigsis?
gali būti pasiūlymas arba kelionė, arba informacijos ieškojimas internetinėje erdvėje naujos. Nu, skanavimas, aktyvus ieškojimas ir gudravimas netgi. Bet žinot, nematau, kad per ateinantį pusmetį, gal ir iki metų pasitaikytų kažkas tokio fantastinio. Jeigu desperatiškai mėgintumėt kažką tai keisti toj pačioj situacijoje, kur gyvenat, tam pačiam mieste, su to pačiu žmogum, tam pačiam name, aš nematau, kad jūs galėtumėt rasti alternatyvą, kuri būtų ryškiai geresnė. Visi pasirinkimai bus klaidingi. Dabar pažiūrėkim, o kada kortos atsako, nematomi tie dalykai, ir čia rodo, kad gali būti, jeigu jūs imsitės viską į savo rankas, pagerėjimas. O kada tas pagerėjimas? Na vėl, pervertinti situaciją, kai jūs pervertinsit situaciją, ir vėl čia vaiko, beje, korta vis kažkur lyg sūnaus užuomina, gal tai į jūsų būtą, nes sakėte, lyg sūnus būtė gyvena. Vėl vykimas, judėjimas, pinigų ėmimas, gavimas, davimas. Teisminė korta, darbas, sandėriai, atsinaujinimas, kažkoks skelbimas, pakvietimas. Ar tai susiję su persikraustimu? Greičiausiai. Taip, su kažkuo nauju. Nauja gyvenama vieta, nauja nuosavybė. Nu, žodžiu. Galbūt ir tas pats namas, bet jeigu jis jau jūsų bus nusavybė, nu, tai jūs jau atvykstate į tą namą kaip į savo nusavybę. Jeigu gal tai iš vis, sakau, pervykimas į kitą miestą, į kitą šalį, gal atgal namo, nes praeities kortą. Va taip, tai tada rodo finansinį pasikeitimą į gerąją pusę. Jeigu jūs nieko nekeičiat, per tą laikotarpį nekažinkas ir keičiasi. Panašiai viskas taip. Finansų bus, bet jų nepadaugės. Dabar dėl vaikų gyvenimo klausite. Gerai, aš perdėliosiu. Nurodyti sūnų ir nurodyti dukrą. Po 12 sferų permesiu, peržiūrėsiu, perbėgsiu ir pasakysiu akcentus, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, galbūt ko pasisaugoti. Ir tai yra, na, tokia būna kartais labai gera rekomendacija, kad išvengti problemų per tą laikotarpį. Ir pradėsiu nuo sūnaus. Jo paties ego. Aha. Aktyvus, seksualus, judantis. Gerai, tokie jo metai. Žodžiu, aistra verda. Judėjimais, aistra, seksualumas. Aha, finansai jo. Finansai jo priklauso dar ir nuo kažko. Tai yra susiję dar su kažkokiu tai vyriškiu, darbdaviu, giminaičiu. Dar vieną padėsiu. A, nu, laviruos. Bent jau iššoko finansinė korta. Galbūt jis kažką tai sutars su kokiu vyruku, nu, kažkaip tai. Mėgins tais finansais, kaip sakoma, žongliruoti, sudurti galą su galu. Nu, vadinasi, bus geriau, blogiau finansais jam. Toliau artimos kelionės, artimos draugystės, bendrystės. Žiūrėkit, kažkokie tai įstaigos reikalai, dokumentai, svarbus skambučiai iš giminių, kažkokie greitai įvykiai ir pranešimai. Susiję, gal tai ir sesė būti, gal tai ir jūs būti, bet labiau sesė, kažkokie tai kontaktai su giminėm. Bendravimas su artimais žmonėm, kontaktai, informacija, svarbi kažkokia informacija gali būti. Toliau jūs, nu, jūs rodo pasaulį arba naują lygį, jeigu jūs norėtumėte, galėtumėte kažkaip tai keisti savo gyvenimo vieta, būda, lygi. Vieno etapo pabaigimas, kito pradėjimas susijęs su jumis. Gali būti. Per metų laikotarpį. Bet prisiminkim, kad magas esat jūs, sprendžiat jūs, kaip jums daryti. Ar sūnus jums padėtų? Nu, žinoma, yra labai greitai. Jeigu paprašytumėt pagalbos, kažkokios reikėtų. Dabar dėl jo romantiškų santykių ir meilės. Nu, gali būti tokie, arba konkurencinė kova vyksta, arba
Arba gali tokia būti diskusijos. Diskusijos su antra puse. Arba susivaržymas. Aš nesileisiu jo giliai asmeninius čia gyvenimo romantinės peripetijas. Jau čia kaip jis nori. Taip, bet ramiai neplauks. Yra kažkokių taip, žinot, kaip rungtynių. Gal jis rungtyniauja, gal nori kažkokių bonusų iš dailiosios lyties daugiau gauti. Toliau šeštas rytis sveikata. Sveikata gali jo priklausyti nuo moters arba nuo finansų, kurios jisai gali skirti perspektyvoj savo sveikatai. Farmacija, pasikeitimai, kelionių vykimas. O jeigu poilsiui nepavydės, sveikata kol kas turėtų būti daugmaž gera arba geresnė. Taip, septintas rytis, tai yra kokios nors sutartys jo. Kažkokie keblumai, arba jis turi sutirčių iš kuriuose darbus įsivėlęs. Bet kokios, tai yra nuo darbo sutančių, su santokiniu, kokiu nors tenai kreditiniu ir taip toliau. Tai arba jisai dar įsivels į kažkokius susitarimus, įsipareigojimus, arba jisai toliau tęs, jeigu kokiose nors yra. Reikės nori, nenori kažkokias sutartis, susitarimus, įsipareigojimus vykdyti. Dabar ekstremalios situacijos ar jo laukia? O, jam irgi magas. Jeigu jis nepasiduos kitų manipulacijoms, tai priešingai jisai galės manipuliuoti kitais ir priklausys nuo jo. Manau, kad jisai blogas ekstremalias situacijas neturėtų pakliūti. Na, išskyrus, čia yra tokie, žinot, meilės sritis tokia įdomi. Ir sutarčių sudarimo, todėl tegu gerai pagalvojo, ant ko rašosi, dėl ko sutinka, su kuo sutarėsi ir taip toliau, ką pasirašo, kaip sakau. Toliau filosofiniai dvasiniai dalykai, pervertinsis viską. Gal palikonis, gal finansus, gal apskritai, kaip jisai gyvena. A, labiausiai tai darbinė sfera ir finansus jisai pervertins per šios metus, vat galvos, ar aš taip darau, ar tiek darau, ar gerai uždirbu, ar aš patenkinta savim, ko aš labiau norėčiau, ką kitaip norėčiau, ką pakeis norėčiau. O dėl to, labiausiai finansai ir stabilumas jį taip mastys filosofiškai apie tai. Dabar toliau. Jo socialinis statusas ilgalaikiai tikslai. Labai ilgalaikiai tikslai per šitos metus dar nesirealizuos. Manau, kad karjera kažkokia stulbinant irgi nenutiks. Reputacija kokia yra, tokia yra. Aukščiau irgi nepasikels. Tai va, sakykim. Kažin kokių, va, jisai mastys, kad noriu daugiau, tačiau per šitos metus tos didelės kažkokios norai ar ambicijos finansuose ar karjeroje nelabai keisis. Toliau viešryšiai socialiniai visi bendravimai. Kai kas nervins, kai kas kels rūpestinės susipratimus. Ir vėl tai yra susijęs su kelionėm, automobiliais, finansais. Ir gali būti su moterimi irgi. Žodžiu, socialinė aplinka gali irgi erzinti per šitos metus. Galbūt su tuo susijęs ir tas va, nepilnas 100% stabilumas darbuose, norėsis vis daugiau. Toliau karminis čia momentas. Aha. Lyg ir pusiausvyra, lyg ir viskas, lyg būtų harmonija ir normoj, bet norėsis daugiau. Na, taip, toks pojūtis, tokios kortos jam. Aha, tokios kortos jam. Plius dar aš vieną kortą padėsiu, ar čia, kad nebūtų žalingas įpročius kartais. Na, ne, korto gera. Vadinasi, jis turi šansą. Nu kaip, čia laiko nukelimo dar korta. Už šitos ribos yra tendencija, kad gyvenimas gali būti geresnis vėliau, netgi už metų. Ne taip jau prasti ir šitie metai, tik tiek, kad jam norėsis labiau, daugiau, statusingiau, daugiau pinigų, daugiau, bus tokių, žinot.
aplinka neleis, asmeninio gyvenimo peripetijų bus, įsipareigojimai tokie erzinantis kai kur bus ir taip toliau. Bet už laiko ribos, nes čia ištempia laiko kortą ir sako, už to laiko ribos, kurį žiūrim, tai pavyzdžiui, už metų vėliau, jis gali būti laimėtoju ir jis gali pasiekti to, ko nori. Jis nori, taip, matosi, kad nori, kad gali, svarbiausia neleisti, kad juo kažkas pasinaudotų. O šiaip gali, magas vis dėlto krenta, daug kas jo rankose. Taigi laikas viską sudėlios į vietas, pusiausvyra nusistovės ir tada ateis pojūtis, kad štai pasiekiau, tačiau norėsis greičiau, laikas išsitęs dėja. Toliau pažiūrėsiu dėl dukters jūsų. Taip, jos pačios jeigu. Kažkoks tai priverstinis situacijos, jinai, jūsų dukra kažką nori pakeisti. Kaip priverstinis situacijos keitimas. Jin kažką keis per tą laikotarpį, per tuos metus. Ar tai jinai išvyks, ar tai jinai kažką paliks, kažką mes, kažką iš konflikto zonos kažkokios išeis, ar nori jau išeiti. Kažkas jos gyvenime yra, kas erzina ir jinai nori to atsikratyti, perėti kažkur kitur, kažką pakeisti. Taip, finansams, kad turėti finansų yra jėgos korta, jinai gali, jeigu valios pastangų daug naudos, tada jinai gali pasiekti, kas yra su finansais, investicijom, nu, apskritai, ne konkrečiai monetos pinigai, bet suprantate, tai kas yra, apskritai turtas, kas įeina į turtą ir materialinės gėrybės, tai jinai gali pasiekti daugiau, net jeigu jinai net nesitiki, daugiau negu pasieks daugiau negu tikisi. Bet atkreipkim dėmesį, kad jinai turi kažką pakeisti. Kažką palikti iš kažkur išeiti, kur jie nervina, nesiseka, kur yra nepatenkinta, kur jinai tiesiog nori iš ten pabėgti. Tai pasikeis aplinkybės ir tada jinai dės daug jėgų ir rezultatas bus geresnis negu tikėjosi materialinėse gėrybėse. Artimi ryšiai patikimi, viskas čia atrodo tvarkoj, toliau kaip su jumis ryšiai. Labiau jinai priklausoma ne tiek su jumis ryšiai, bet galbūt su jumis kalbasi apie antrą pusę, gal gal tai dar su tėvu arba su jos kokiu nors mylimo ar vyriškiu susiję. Taip kad artimiausia aplinka ir noras jai labiausiai dabar yra bendrauti su vyriškiu kažko. Toliau romantiški santykiai. Nepasakyčiau, kad viskas idealiai laukia, bus ir melancholinių situacijų. Kai jos negirdės, kai jos nenorės, arba jinai negirdės, arba jinai nenorės. Tai čia va tokie dalykai, nusiminimai, nusivylimai, nenoras pamatyti gerosios pusės asmeniniuose romantiškuose meilės santykiuose gali būti. Toliau ordino sveikata kasdienybė. Galėtų būti viskas geriau, bet iššoko tokia korta, kur ar tai jinai pati prisigalvos, ar tai jinai yra kažkur kaip pririšta, kaip pripančiu, ar prie kokio nors vyriškio, ar prie darbo, ar prie kokio nors įsipareigojimų. Va taip kažkaip čia yra. Jinai galėtų ištrūkti, kas jai nepatinka, iš tos rutinos kažkokios jinai galėtų ištrūkti. Arba susirastų kažkokį tai specialistą, žmogų ar patarėją, kuris jai padėtų ištrūkti iš tų, nu, šį irgi kortą rodo ištrūkti iš kažkur, kas neramina arba erzina. Gerai, sutartis jos. Atsargiai, bet kokie sandėriai susitarimai, net asmeniniai susitarimai, net meilės susitarimai, tegul būna labai atsargiai. Labai įtarimus tegul visur ten žiūri, tegul būna įtari. Tai bus geriausia taktika. Nepasitikėti. Ir geriausia iš vis, jeigu įmanoma, susitarimų, sutarčių, parašų, niekur nedėti per ateinančius metus.
ekstremalios situacijos ir vėl apgavystės. Tegu saugosi vagių, apgavikų, bet kokioj srity. Finansiniai, ten nežinau, bet kur. Meilės srity gali būti apgauta. Žiūrint, kokio amžiaus jos vaikai, vaikai gali meluoti, nu kažkas gali apgauti, kaimynai. Nu. Nereikia jokių pasirašyti sutarčių, arba tikėti garbės žodžių, arba įsivaizduoti, kaip bus, pažadais kažkokiais nebus, tai bus apgauta. Todėl reikėtų, kaip aš ir sakiau, būti įtariai ir nepasitikėti jokiais susitarimais ir sandėriais niekur. Aš galiu paklausti, kur ypač nepasitikėti. Oi, aišku, dar jinai bus linkusi ir prisigalvoti blogybių. Labiausiai taip. The lovers, pirmiausia, aišku, meilės reikalai, asmeniniai reikalai, bet tai yra ir pasirinkimo klausimas. Neteisinga pasirinkimo padarys. Jeigu jinai galvos, va, pasirinksiu šitą, pasirašysiu, kažką pirksiu ar kokią paskolą imsiu dar, nu bet ką. Klaida, nepasirinks gerai. Bijos pergyvens. Geriau nesirinkti, jeigu įmanoma nesirinkti. Toliau. Filosofinė tema. Laikysis savo nuostatų kažkokių, sėdės toliau kažkokiose, jeigu turi jinai kažkokius tai nuostatus rėmus, kažkokias tai, nu, savo filosofiją žmogus turi, religiją, dvasinės vertybės, nu, taip nusistatęs taip, ne, ar ne, sunku žmogui iš jų išklysti, plačiau pažiūrėti, tai jinai bus ta laikotarpė tose rėmas. Jos ilgalaikiai tikslai, socialinis statusas, karjera, profesija, reputacija, kažkas tai gali įvykti greitai arba gaus žinių. Šansai, o tai tau. Jeigu jie iš tikrųjų kažkur pradės nerimą kelti asmeniniai santykiai, asmeninis gyvenimas, tegul toj pat gaudo karjerinį, profesinį kažkokį tai šansą. Jie gali pavykti. Tik reiktų nepražiapsuoti. Ta korta rodo greitą orientaciją. Yra šansas ir čiupk. Antro nebus. Taigi, jinai gali gyveninti savo kažkokius tai tikslus, ypač su karjera, profesija, reputacija, ten socialiniu statusu susijusi. Toliau. Bendraminčiai, draugai, tos socialinė visa terpė. Yra perspektyva kažkokia. Bendrauti. Permainos. Sėkmė. Kompanija. Taip, jinai labai bendra. Turės kažkokią, nu, kad ir socialiniam tinkle kažkokiam. Labai aktyvę kažkokią žmonių grupę. Gali ir realybėj būti. Nu, rodo moterų, sėkminga moterų kompanija, su kuriamis bendraus. Tai nebus labai artimi žmonės, bet tai gal jinai kokia organizacija, gal eis, gal kažką lanko, su kažkuo susitinka. Gal, sakau, tas pats socialinis tinklas, kuriame ką nors reklamuoja ir kalbasi. Tai čia viskas gerai. Bet kaip jūsų sūnui priešingai šitas rytis nelabai, dukrai gerai. Ir paskutinės momentas, tokia karminė sritis. Ir čia išpuola ateitis ir išpuola vyrukas. Ašgi sakau, kažkokios tai problemos yra. Arba anksčiau buvo problemos jai su tėvu, arba nežinia, kada judu esate išsiskyrę su jos tėvu. Arba tėviški čia kažkokie reikalai, arba su antraja puse yra karminiai momentai. Ne, nu vis dėlto emocijos. Moteriai svarbu emocijos ir jeigu jai sušlubuos kažkur romantiški santykiai asmeninis gyvenimas, jai bus sunku. Todėl ji turi labai greitai tada persiorientuoti, persijungti į tokius karjerinius dalykus. Tai va šitai rodo jūsų dukrai. Ir dar pažiūrėsiu jums sveikatos kortą. O, informaciją žiūrėkit apie sveikatą. Saugokit sveikatą ir va, vyresnio žmogaus čia yra korta. Jums gali tiesiog rodyti, kad gali nebent sveikata šlubuoti ne dėl to, kad kažkas ten tokio baisaus, bet
gali būdingi būti simptomai tos amžiaus grupės žmogui, kurie ir būna būdingi tos amžiaus grupės žmonėms. Tai tiek. Ir beje, šitą kortą, kur sako, gali pasikartoti. Jei dažnai sergat kokią nors ten slogą, pasikartos. Dažnai ten, nu, nežinau, kažkokį uždegimą kažkur turite kokiam sanariukė. Pasikartos. Nu, va šitai. Negrėsmingos kortos. Rodo tradiciniai dalykai. Tradiciniai dalykai įprasti, nustatyti ir tokie nuspėjami jūsų sveikatoje. Šiais metais, ateinančiais metais. Nu, per metus nuo dabar. Tai va, baigdama, aš jūs apkabinu, mielą R, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.